Sveiki, šiandien sveikiname su jumis iš regioninio Pagramančio parko, kur yra įsikūręs šis lankytojų centras. Ir būtent nuo šios vietos ir prasidės mūsų 5. pažinimo pėdos Lietuva su RK nuotykiais nuostabus žygis. Šiame lankytojų centre laukia tikrai gausybė įdomių ekspozicijų ir tikrai visko daug ir įdomaus. Ir neužilgo mums lankytojų centro administratorė Rita Krompalcienė papasakos viską, kas šiandien laukia daugiau. Pagramantis yra regioninis parkas per 2 rajonus, Šilalė ir Tauragė. Čia yra Šilalė, nuo Lakštingalų slėnio Tauragė. Tai va jūs kaip tik nueisit tą vietą, kur Tauragė ir Šilalė. Ir tas akmenos takas, kuris ratu galima apeiti, tai jisai ir Tauragėje, ir Šilalėje 2 kabantys tiltai. Kaip pastebėjote, mūsų emblema, kas yra kabantys tiltai ir 2 upės. Akmenos upė atiteka nuo Kaltinė, nuo tokio Palksnio kaimo, matot, vingiuoja ir šitoje vietoje jau turbūt matėt baigė savo gyvenimą, nes įteka į jūrą. O jūra išteka tiesiog iš Rietavo, gal esat girdėję tokį žemaičių turgų, Rietavas. Tai va iš to Rietavo 2 kanaliukai per plentą ir atsiranda tokia nedidelė jūra. Na, o čia daug didesnė. Na ir dabar, kol dega šitas mano žemėlapis, trumpai žalią mato trasą. Tai čia kviečiu, kada, jeigu patiks mūsų parkas, sugrįžti vieniems, su draugais, kaimynais, giminėmis ir galit keliauti automobiliu arba dviračiu. Šitie balti yra lankytiniai objektai, raudoni pažintiniai takai. Tai visai dienai jūs turit puikaus laiko. Na ir keliaujate, pamatot medinę rodyklę, sustojat, pažiūrit šitą lankytiną objektą, sumatot su kilometrais, kiek nuvažiuoti iki to objekto, o visa trasa nužymėta, mėlynam fone dviratukas, rodyklė, jūs niekur nepaklysite. Tai va šitas Lakštingalų slėnis, į kurį nukeliausit. Dabar parodau, tai atvažiavus čia, galima nusileidžiat nuo aukšto šlaito, jūs aišku ateisit nuo kitos pusės, yra aikštelė, paliekat automobilį ir čia galit pasivaikščioti. Čia visur yra pavėsinė, šašlykinė, čia galima, kada jeigu keliausit būreliu, žinot, reikia ir prisėsti, arbatos išgerti, ar kažką pasikepti, ar iš savo dėžutės pavalgyti. Pagramančio piliakalnis, kopsite į kalną ir galima laipteliais užkopti ir kai užkopsit, pamatysit mūsų miestelį toks kaip liūdė visas išsidėstęs. Po 2 etapo padarėm laiptus, čia biški tuos medžius nuo tako atvalėm va, ir jį atvėrėm daugiau. Ir tuomet, aišku, kada reikėjo, jau prisiliečiam prie piliakalnio, reikia daryti archeologinius tyrimus. Tai buvo atlikti archeologiniai tyrimai, buvo rasta 1 amžiaus Romos moneta, kaldinta 184-6 metais. Na, o atodanga, tai turbūt visi žino, tai yra Pagramančio atodanga, jinai yra jos aukštis nuo 29 iki 31 metro, o ilgis palei upę 203 metrai. Na ir šitą atodangą, tai žinot, yra ledino tirpsmo metu, kada buvo slinkę ledynai, jie suformavo tos sluoksnelius, sudėjo, ten stendukas ir čia yra galima žiūrinėti, kam įdomu, kokie tie sluoksniai, bet mes vienu pavadinimu sakom moreniniai, priesmėlio, priešmolio moreniniai sluoksniai. Na ir matot, jinai vienu metų laiko. Bet šiuo metu labai gerai matyti, kada dar ir lapo, tai jūs labai matysite tą visą didybę. Na, bet yra, pamatysit vienur ir kitur jau išslinkę. Tai gali būti taip, kada viena pusė nuslinks, kita užžels, va taip gamta ir pati tvarkosi. Na, o Indija turbūt esat girdėję, mes turim tokį Indijos piliakalnį, ten yra Indijos kaimas, aplamai mūsų visi lankytiniai objektai pavadinti pagal vietovardį, kokiam kaime yra toksai ir pavadintas ar piliakalnis, ar atodanga, ar ąžuolas. Tai ką jums gražaus žygio, taip skubinau, gal ne viską papasakau, bet aš manau, jūs sugrįšit, tikrai atsivešit šeimos narius ar giminės kaimynus ir pakeliausim. Ir dar nepasakiau, kad mes turime labai keliaujant šitą terasą puikią vietą, tai yra Balskų kaime užtvenkta jūros upė. Įrengtas pliažas, vandens pramogas, dviračiai, irklentės, išsimaudot vasarą, įsipliuškenat ir važiuoja toliau. Tai va, vienu žodžiu, laukiam vasarą jūsų. Ir svarbiausia, kabančius tiltus, mes jų turim net 11, tai šiandien jūs tikrai praeisit. Nu, va, ir sėkmės jums, geros kelionės, nepavarkit. Svarbiausia, gerą nuotaiką. Bet trumpai apie Tauragę, nes šiandien yra Tauragės ta diena. Tai ir kodėl būtent šitoj vietoj susirinkom, o ne kažkur tai centre, kažkur tai prie tos garsiosios pilies Tauragės. Nes iš tikrųjų, mums turbūt sekasi jau kelintą tą pėdą ir vis mes į tą tokį pasienį pataikom. Ta Tauragė irgi yra pasienio iš tikrųjų rajonas ir čia visiškai netoli Prūsijos ta pati Perija ir šita
Nu, nes jeigu apie Tauragę kalbant, tai visi žino, kad Tauragėje stovi pilis. Bet unikalus dalykas yra tas, kad ta pilis niekada nebuvo kaip pilis. Ta prasme, nes tai yra iš tikrųjų pastatyta kaip muitinės pastatai ir tuo labiau muitinės areštinė tiems kontrabandininkams, kurie eina per sieną ir vienu žodžiu ir nusižengia taisyklėms, tai juos į tą pilį sodindavo. Ta prasme, tik tai vėliau ten atsirado bokštai ir panašiai, bet realiai tokios funkcijos kaip pilies gynybinės tas pastatas niekada neatliko. Tai jeigu dar truputėlį apie Tauragę, tai jinai yra paminėta pirmą kartą 1507 metais, 16 amžius. Nu ir turbūt turit žinot, kad Balzakas Honorė, toksai negyvena, jisai šiaip realiai tai vieną dieną praleido Tauragėje, bet sugebėjo laišką parašyti savo mylimajai ir to išgarsėjo Tauragė, kad va būtent tas prancūzas čianais buvo. Nu ir niuansas tas, kad pati Tauragė, pats miestas yra labai daug nukentėjęs kartų nuo karų, nuo gaisrų ir ten nėra išlikę tokio, kad kažkas tai seno ir tokių kaip senamiestis. Tai o būtent mes dabar keliausim ten, kur mes labiausiai mėgstam keliauti, tai gamta, kur tas yra bent kažkoks tai požymis, kas yra seno ir išlikę. Tai viskas, keliaujam, o po keliui dar visko pamatysim. Nu ir aišku, paimam kokį podelį vieną kitą ant žemės nukritus ir šiandien naktį darom. Aš maišų turiu, padangų gal nevilksim, bet kažką parvilksim. Taigi šeiminiškai įsiamžinam ir pradėsim šį įspūdingą pilną nuotykių žygį. Na ir tik pradėję žygį atsiveria štai tokie vaizdai. Na ir šiek tiek paėjus prasideda nuotykiai ir iššūkiai ir čia kaip matote teko nusileisti žemyn nuo tokio statoko šlaito. Ir taip jūsų akis neapgauna, ten priekyje leidžiasi žmonės su virve net žemyn. Tai įsivaizduokit, kokia stati yra nuokalnė. Nu, va, sėkmingai, nu. Tai čia drąsiai. Na, o maršrutas koks vaizdingas, nes ėjom šalia šios akmenos upės. Kaip ir žygio pradžioje Rita minėjo, jo kalbančių tiltų yra čia viso net 11. Na ką, linksmai pasisiubavę ant tiltuko einame link Pagramančio bažnyčios. Kadangi tą dieną vyko akcija Darom, tai ir mes turėjom šiukšlių maišų, kur rinkom to pačiu einant šiukšles. Ir štai priėjom Pagramančio bažnyčią, kur Rolandas papasakos visko daugiau ir įeisim ir į vidų. Taip jau žinokit gavos, visai netyčia turbūt, kad šita žygis yra subalansuotas moterims, kadangi jūsų yra daugiausia. Tai net ir bažnyčia yra nekalto prasidėjimo
Čia dar bus visokių žygyje niuansų apie moteris, bet apie jas vėliau. O iš tikrųjų, tai sveiki atvykę į Žemaitiją, nes šitas yra pirmoji pėda, kada mes esame Žemaitijoje. Pagramantyje matome pirmą žemaitiško stiliaus medinę bažnyčią. Nu, ta prasme, čia toksai yra išskirtinis kažkuo, tai vat pasižiūrėsit. Ir kai keliausim toliau Žemaitijoje, ar matysim medinės bažnyčias ir tuos pačius akcentus, nu tai einam patikrinsim ar neatidaryta. Tai vat į tuose, matot, Šventoriaus tvoroje stotelės. Tai čia buvo tie kryžiaus to kikelio stotelės. Keliaujam. Nieks neliko. Kad jau liko, tai jau viskas. Jau dėlmiukas. Svarbu Raimondas. Niekur nepadėjo. O dabar po biškelį artėsim ir prie Pagramančio piliakalnio. Nu, kai sakiau apie moterim suorientuotas žygis, tai va, žiūrėkit, stovi per vidurį Gramančia. Gramančia stovi, nu ir negali įsirinkti savo jaunikaičio. Šalia Sungaila ir Ringaila, dviese. Nu, tokia legenda, čia va, jeigu kas skaito, tai vienu žodžiu buvo, kad turėjo Pagramantis dukrą, vienu žodžiu, Gramančia. Ir pas ją atvažiuodavo pirštis, jau kaip pasakyti, jaunikaičiai. Ir vieną kartą atvarė dviese. Nu ir ką daryti, tiems jaunikaičiams liepė supilti, kas gražesnį kalną supils. Jie nesusitarė ir dviese supylė piliakalnį. Ir ryte atsikėlė Gramančiai, dabar nežino ką daryti, nes nei vieno negali pasirinkti, abudu patinka. Nuėjo pas raganą, čia vietinė vienu žodžiu, ta ragana liepė tenais jai purkštelt kažko tai ir vienu žodžiu paėmė ir pavirto upelę. Tai va ta Gramančia dabar aplink piliakalnį ir vinioja ir va teka ir žiūri. Tai va tokia legenda. Tai žinokit, išsirinkit tinkamai, kas dar neįsirinko. Jo, pavirsit upeliais. Ir štai tas piliakalnis, bet ant jo užlipsime kiek kitokiu būdu. O dabar pamatysit įspūdingąsias atodangas. Kaip siūbuoja šie tilteliai, patys galit pajaust. Ir štai pažvelkit, kokia didybė, kokios atodangos. Na, čia vaizdai iš tiesų užburiantys. Ir būtent šioj nuostabioj vietoj pamatysite, kas tuoj įvyks. Nu, žiūrėkit, sakiau rytai, kad mes pamatysim tą atodangą iš visur. Tai taip ir yra. Tai dabar pažiūrim iš čia, kaip gražu būtų, jeigu nebūtų medžio, ne? Tai jinai minėjo tokį žodį morena. Tai va čia matosi tie sluoksniai tokie kaip šitą, kaip toksai pyragėlis. Bet aš šiandien pavadinčiau šitą vietą kitaip. Tai yra morenginis tortas. Nes mes savo gretose turim kažką tai. Kažką turim ir vadas taip labai sunkiai neša visą kelią. Aš galvoju, nebenešiu aš jau daugiau. Ateik čia. Turim vėl. Bet gerai, kad tu ne vienas. O kur Ramunė? Ateik Ramunė ir tu.
Prašau, Tomai, tu šauk. Tai šiandien iš tikrųjų sveikinam Raimondą. Tau morenginis tortas. Pažiūrėk, kokia dydis. 200 metrų morengas. Nu ir Ramūnė, kuriai kada? Rytoj. Nu tai va, simboliškai, čia kaip pasakyti, prie to gėrio. Šauk, greičiau, greit forminam ir einam, nėra kada laukti. Tai galima būtų galiu padaryti dar, jeigu reikia. Gražiai, kad viso neišleistum. Šokoladas su šampanas Tai su va, šokoladu. čia geriau nebus, kaip sakoma, morenginis tortas tau, Raimundai. Gal iš kur tau nežinau? Lašinių? O, kanėlės, viskas. Aš jau lašiniai pasidės, visada lašiniai pasikūna. Nu, varyk, leisk. Kamštį leisk, o šampas tau lieka. O! Nu va, laivelė dabar nuplaus. Tai paseinam Tu nors pasiimam. trasą mums pasakyk. Ir šokoladas. Ne, prašau. Dėkui. Jo, taip pat tai. Dar ką, Jinai. Tai sveikinimai. Dėkui. Su gimtadieniu ir į tavo Prašom. Urnos jau beveik tuščios, tai dar tą simbolinį su Gimimo diena, su gimimo diena, su gimimo diena. Valio! Kiek kartų dieną ilga? Valio! Taigi, kaip patys matote, čia ne tik šiaip žygiai, čia ir gimtadienių švenčiam, ir istorijų įdomių pasakojimų klausomės. Ir ką, ir Raimundui dar kartą sveikiname nuoširdų su gimtadieniu ir leidžiamės į kelionę toliau. O dabar kilsim laiptukais į viršų, kur bus atodangos regykla, nuo kur atsivers visas įspūdingas vaizdas nuo šlaitų. Ir kaip matot, šios atodangos aukštis yra ne 31 metras, o ilgis 203 metrai. Tai va tenas šlaitas, kur tolumoj matosi, kur bokštas. Mes pareisim nuo krantų, bet va koks yra upės slėnis. Ir čia aišku, va, kilpo daro, žiūrėkit kokie vingis. Tengi upė va teka ir čia va. Na ką, pasigrožėję atodangos vaizdais, judame toliau. Na, o vėjelis, kiek eina girdėt, buvo išties stiprokas. Pamenat, kur prieš tai matėm plekanį iš apačios, tai štai vaizdas iš viršaus. Na ką, nulipom žemyn ir ieškom nuotykių toliau. Pakremančio miestelis, čia visur tvyro meilė ir laimė. Genutė juos fotografuoja dabar čia. Ir taip, va taip, aš ir taip. O, kaip gražu. Super. Super. Ir toliau mūsų lydėjo kabantys tiltai ir buvo tokie laiptukai labai įdomus padaryti žemyn. Tų porų labai nedaug turim šiandien, tai poros gali ten ant to atsisėsti ant akmenėlio meilės. Nu ten dažniausiai vaisingi po to metai būna po to atsisėdimo. Bet kadangi sakiau, kad moterim yra surežisuotas žygelis, tai reikia moterim aplankyti tą kiškį. Jūs kai nueisit už jo,
už jo, va ten reikia iš priekio pas jį nueiti. Staigmena? Nu, tai reikia, būna moteris, kai ką čiupinėja, kai ką namo nori parsinešti. Tai bejokaudami ir judame toliau pirmyn, o tolyn žiūrim, ką turim, ogi į kalnės. Jo, mano žygio batai, čia alpinisto. Įveikėm! Yra! Toliau buvo vietų, kur ėjome tokiais laukais. O dabar jums parodysim, kaip atrodo įspūdingas akmenos pažintinis takas. Gauna nusikaltimų vietoje. O dabar ateisime į Lakštingalų slėnį, kur nustebsite, kiek čia visko bus. Eisim turbūt į tą pavėsinę, ko gero, nes, labiausiai norėsis po stogu. Kadangi pietų metas, laikas pasistiprinti, o čia kiek visko bus. Patikėsit. Kas čia? Nepatikėsit. Kugelis. Oho, šitiek daug. Kugelis? Čia garsusis pagramančio kūgelis. Neįtikėtinai. O koks be kefirikso kūgelis, tai Taip, su kefiriksu. O prie šio tradicinio kūgelio dar ir sūrelių buvo desertui. Verta paminėti, kad pas Rolandą žygiuose būna ir maisto, kuris kaip ir atspindi to krašto virtuvę. Tai čia tikrai išskirtiniai žygiai. Na, o pasistiprinę atgavę jėgas, keliaujame toliau. O dabar artėsim prie Pagramančio girininkijos, kur atsivers irgi įspūdingi vaizdai. Draugiškas patarimas – visada turėkite su savimi pirštines, nes niekada nežinosite, kaip gali pasikeisti kardinaliai greitai oras. Bet ir kokios būtų oro sąlygos, kaip ir ši dalyvė, svarbiausia šypsotis ir judėti į priekį smagiai, gerai nusiteikus. Ir štai priėjom girininkiją ir jos nuostabų kraštovaizdį. Nustebsit sužinoję, kad čia Miletos genio pusseserės darbas. Kadangi Tauragė, pasienis, dvi imperijos, čia vėl ta pati tema, kelių tokių nelabai buvo. Ta prasme, iš principo jų netiesė dėl to, kad būtų sunkiau priešui, kad tas nepultų, nes, kaip pasakyti, nėra kelio, nėra kaip pravažiuoti. Tai būtent tas susisiekimas jisai buvo labai ribotas. Tai va, tai jisai atsirado daug vėliau tas kelias, nes tiesiog dėl to jau šitą
toj tarybiniai Lietuvoje, ne Lietuvoje, ta prasme, sąjungoje, kad šitą, kad susiekimą pagerinti, bet šiaip prieš tai Rusijos imperija tų kelių netėsė dėl to, kad būtent šito regiono nepultų. Tai Tauragės apskrityje tokie pagrindiniai keliai, tai būtent yra tas Tauragė, ten Šiauliai ir va šitas, kurį dabar mes matom, kuris jungia Tauragę su Šilalė. Tai toks buvo vieškelis, bet tuo metu jau jisai reikalingas. Ir kasgi dar, kadangi pasienis, matėt namas Mažeikos, gatvės Mažeikos, ten to Jono šitą Juozas yra tas solistas, knygnešys. Tai kaip žodžiu, mes Elektrėnuose ten nešėm degtukus ir cukrų, tai čia Tauragėj ką nešė? Knygas. Kadangi Tilžė netoli, tai vienu žodžiu čia, kaip skaitai visą dokumentaciją, knygas, tos garsius žmonės, kas tarkim iš apylinkių, tai beveik pusė iš jų yra knygnešiai, nes visi užsiminėjo. Tai būtent tas Mažeika, tai jisai net nuo 4 ar nuo 5 metų tame biznėje, kaip sakoma, padėdavo vyresniesiems, ta prasme, knygnešiams, o šiaip, tokius vaikus ten gal tada mažiau kabindavo, netikėdavo, kad galėtų nešti, bet šiaip nešė visi. Tad jeigu čia kažkada lankysitės, kaip jau girdėjot, čia tuo pačiu ir knygnešių kraštas, tai ir paminklų, ir pastatų rasite knygnešiam tikrai nemažai. Gražu. Kiekvienas savo vietą. Grįžę į Pagramančio miestelį buvo visokių meniškų kūrinių. Palauk, paskui parodysiu. Jau turiu ragus tipus, tą turėsi daryti. Na ir tiem ištikimiausiam žiūrovam, kad žiūrės iki galo, palikom desertuką. Nes toj pamatysit vaizdus iš bokšto ir Rita Krompalcienė papasakos daugiau. Pagrindinis šitas balkonas, kaip mes jį vadinam, 65 metrų ant jo, galima užlipus jau santaką upių stebėti iš aukštesnio lygio. Na ir šitas bokštas dar tuo ypatingas, kai jisai dalinai pritaikytas yra neįgaliesiem. Ant šito pagrindinės dalies gali užvažiuoti turintis judėjimo negalę ir gal pastebėjote, turintis regos negalę gali paskaityti, nes yra brailio raštu parašyti mūsų stendukai. Na, o paskui jau lieka pati aukščiausia, maloniausia vieta užkopimo. Jeigu nebuvote danguje, tai pabūsit šiandien dangui. Tikrai laiptai į dangų. Jūs tik tai lipa 12 metrų, o būnat nuo upės visą 30 pakilę, tai jums tiek nereikia užlipti. Tos upės skiriasi. Akmena yra šaltesnė negu jūra. Na, o akmena šaltesnė todėl, kad jinai turi daug šaltiniuota, akmenuota, srauni ir šaltesnė. O upė jūra yra, matėte, ir gilesnė, ir kyla daugiau, ir tikrai vandenukas labai skiriasi. Dėkojame Ritai už šį labai įdomų pasakojimą apie bokštą ir štai mes grįžome atgal nuo ten, kur viskas prasidėjo. Čia dėjom štampus į RK nuotykių knygutės ir tuo pačiu čia galima įsigyti ir saugomų teritorijų pasus ir taip pat rinkti štampus, kai apsilankysite kiekvienam regioniniam parke. Dar pilveliai pilni dar, ne? Tai kur tu? Nebereiksite galinę važiuoti. Nu jau iki namų drąsiai jau. Iki vakaro dabar, iki vakaro. Pažiūrėkit, baigiam žygį, iškart lietus lyt pradėjo. Tai va, pačiu laiku. Tai gerai, tai žiūrėkit, tai sekantis gegužės 17 Raseinių rajonas. Užduotis kiekvienam išmoks po Maironio eilėraštį. Eisim Maironio keliais, tai vienu žodžiu jau ruoškitės po Maironį ir gal reiks kažkiek gražiau apsirengti, dvarelį kokį lankysim. Gerai, tai tvarkoj, žiūrėkit, sėkmingai grįžkit namo ir iki sekančių. Ačiū. Tai viso? Nu tai gerai, o aš einu pasiimsiu automobilį. Taigi, mielieji, štai ir viskas. Ir jeigu jūs ieškote įspūdingų nuotykių su įdomiais pasakojimais ir šaunia bendruomenė, RK nuotykiai, būtinai pasiekit jų puslapį
ir pažiūrėkit, kada bus kiti renginiai. Taip pat rekomenduoju labai pasiekti Pagramančio regioninio parko puslapį ir apsilankyti pas juos, nes čia visko rasite itin daug įdomaus, gražaus ir neatrasto. Iki kitų kartų.